Dėl pačio skiepo tai tikrai nebuvo jokių abejonių, kad tai yra reikalinga skiepytis, kadangi aš ne tik tai nuo COVID pasiskiepėjau, bet esu pasiskiepęs ir nuo erkinio encefalito, kadangi tai yra lygos, kurios gali sukelti tikrai daug didelių problemų. Kai sužinojau, kad yra sukurta vakcina, tai labai apsidžiaugiau ir galvojau, pagaliau viskas baigsis ir bus žmonės saugus. Kadangi aplinkoje turiu draugų medikų, kurie kaip ir pirmieji gavo vakcinas, tada nebuvo tokios didelės kažkokios tai baimės ar nerimo ir nusprendžiau pasiskiepyti. Kadangi mes dirbame su vaikais, esame dideliai rizikos pavojaus zonai, dvejoti nebuvo dėl ko, nes vis tiek norint dirbti su vaikais, kad būtų didesnė apsauga, treneris turi būti paskiepytas. Kadangi pasiskiepijau iš ryto, tai visą dieną jaučiausi tikrai pakankamai gerai. Vakare prasivedžiau treniruotės, tik tai jau grįžus po treniruotės, vakare jau kažkur tai šiek tiek pasijautė, kad kyla šiek tiek temperatūra. Jau ryte atsibudau, sakykime, temperatūros nebuvo ir sekančią dieną aš jaučiausi pakankamai gerai, pakankamai žvaliai, nieko tokių kažkokių tai šalutinių kitokių poveikio aš nejaučiau. Be abejo, kad visi žinotų, aš pasiskiepiau AstraZeneca vakciną. Tai kas labai jos bijo, tai sakyčiau, kad tikrai nėra ko bijoti. Viskas gerai buvo ir po skiepo, ir praėjus tam laikui 10-15 minučių, ir po to po dienos, iš tikrųjų ir po savaitės. Tai dabar yra beveik praėjusios 3 savaitės po skiepo, tai viskas iš tikrųjų yra labai gerai. Gerai jaučiuosi nuo pirmos dienos. Po pirmo skiepo buvo viskas tvarkoje, skaudėjo tik tai ranką. Nors jau po pirmo skiepo, kai pasiskiepi ten 15 minučių, reikia pasėdėti ir palaukti. Tai sėdėjau ir laukiu ir galvoju, kas čia dabar bus, aha, kaip čia, ar čia galva turi suktis, ar kas čia turi darytis. Bet nieko nebuvo, buvo viskas tvarkoje. Po antro skiepo pragulėjau visą dieną lovoje, bet nei medikamentų kažkokių neprireikė. Tiesiog kaip po gerų kelių treniruočių šeilės truputėlį kūną maudė. Ruošiau skiepui, prisiklausydamas, gaudamas informaciją iš kitų, kad šiokie tokie negalavimai vyksta, bet aš to išvengiau, man tikrai nieko nebuvo, aš po skiepo gana gerai jaučiaus, naktis gal kiek šiek tiek buvo gal tokia su lengva temperatūra, bet daugiau tikrai nieko ir šalutinių labai tokių didelių simptomų tikrai nebuvo ir iki šiol nėra, jau savaitė praėjo, taip kad gerai jaučiuosi. Aš pats asmeniškai ir mano šeima, mes tikrai taip gana sąžiningai laikėmės to karantino sąlygų ir kadangi ypatingai aš, sakykime, vis tiek dirbdamas treneriu daug turiu kontakto, savotiškai buvo baimė, kad gal aš esu tas, kuris aš nešioju, gal aš galiu kitus užkrėsti, galiu giminį, sakykime, namo parnešti tą virusą. Tikrai tai yra situacija, kada ko gero turėtų būti tas kolektyvinis tas imunitetas įgaunamas ir tada aš manau, kad mes galėsime grįžti į tą normalų gyvenimą, į normalų ritmą. Labiausiai, aišku, pasilgau rungtynių su vaikais, šiek tiek dabar grįžinėjom, bet vis tiek ritmas netas, tempas netas, nukenčia ir varžybų skaičius. Tėveliai, kai kurie abejoja, ir vaikų skaičius yra mažesnis, o šiaip labai pasilgau kelionių. Be abejo, draugų ir susitikti su draugais ir juos apkabinti. Tai tiesiog pasilgo tos tokios laisvės gyventi ir manau, kad daugumas žmonių to pasilgo ir galbūt pradės vertinti ir artimuosius, ir žmonės šalia savęs ir tiesiog tą laiką skiriama kitiems žmonėms. Kadangi iki pandemijos laiko vis tiek buvo toks judrus mūsų gyvenimas, jeigu žiūrint iš šeimininės pusės, tai kelionės, tai išvykos, tai su draugais pasidėjimas, pas tėvus važiavimai, po to viskas nutrūko. Tai tikiuos dabar pasiskiepijęs ir gavęs dar antrą skiepą, turėsiu galimybę greičiau susitikti ir su draugais, ir su tėvais, ir šeimos išvykas. Krepšinio prasme lygiai tas pats, karantino metu viskas susidarė, su vaikais reikia dirbti nuotoliniu būdu. Kažkiek iš pradžių gal kažkiek ir atrodė įdomu, bet laikui bėgant, mėnesiams bėgant, tikrai jau buvo, negaliu sakyti, kad nuobodu, bet jau vaikai tikrai laukia salės, treneris laukia treniruočių salėje, laukia varžybų, vaikai laukia varžybų.
gal pasakyčiau taip, žiūrovų kuriamos atmosferos aikštelėje. To labiausiai trūksta, nes tai yra neatsiejama krepšinio žaidimo dalis. Ir aišku, aktyvaus gyvenimo, nes yra apribojimų, ko mes dabar negalime daryti, ką buvome įpratę iki šiol. Bet labai tikimės, kad stabilizuosis padėtis, ne tik Lietuvoje, bet ir visam pasaulyje, ir grįšim į normalų gyvenimo ritmą. Ko gero, galbūt daugelis dvejoja, kad ai, gal manęs tas virusas nepalies, gal mane kažkaip tai aplenks. Nu, jis neaplenks. Aš manau, kad mes visi anksčiau ir vėliau tą virusą gausime. Ir ypatingai, jeigu gausime to viruso daugiau, tai gali būti ir sunkios pasekmės. Tai aš manau, kad ta prevencija tikrai yra būtina. Tikiuosi, kad labai greitai bus apsaugota kuo daugiau žmonių. Be abejo, tai yra savanoriškas dalykas žmonių priimti šį sprendimą, bet labai norėčiau, kad būtų apsaugoti vyresni žmonės, tai kad galėčiau saugiai keliauti ir pas tėvus, ir pas senelius. Viltis yra grįžti kuo greičiau į tą gyvenimą, kuris buvo, ir kad kuo mažiau žmonių patirtų blogus kažkokius tai prisiminimus ir blogas patirtis turėtų. Tai norėčiau visiems palinkėti tik tai gerų patirčių. Negaliu sakyti, kad prašau žmonės eikit skiepytis. Čia kiekvieno yra valia, bet tikrai skiepas mums šiek tiek atves į mūsų buvusį gyvenimą, tą gyvenimo ritmą. Pasiskiepijus jau tikrai esu ramesnis ir vat, kada jau dabar tie apribojimai nuimti, tai manau, kad mes tikrai galėsim su savo artimiausias aplinkos žmonėmis tikrai drąsiai bendrauti ir džiaugtis ypatingai dabar atbundančią gamtą ir tą pavasarį, vasarą ateinančią.